Sveiki! Na ką, štai ir atėjo rugsėjo pirmoji. Ir šiandien neįprastas video, skirtas jum, labai nuoširdus video, nes pradedam naujus mokslo metus. Šiame video nebus jokios paskaitos, nebus pamokos, nebus jokių pamąstymo ar psichologinių kažkokių įžvalgų, o tiesiog skirtas visiems, kam šita diena svarbi, kas pradeda naujus metus, naujus mokslo metus, galbūt studentai pradės sugrįš į studijas, mokiniai į mokyklas, tėveliai išleis savo vaikus į mokslus. Šiandien nenorėjau daryti video kažkokio įmantraus su gražiais vaizdais. Tiesiog noriu šiandien padaryti tokį šventinį, nuoširdų pasikalbėjimą su jumis. Taigi noriu jums palinkėti, kad tai, ką veiksite šiais mokslo metais, tai, ką darysite, tai, ką studijuosite, tai, ką mokysitės, tai, ką mąstysite, tai, ką galvosite, tai, ko ieškosite. Ieškosite naujų galbūt atradimų, kažkokių tai, kažką tyrinėsite, galbūt kažką kelsite, kažkokius klausimus tame dalyke, kuriame mokysitės. Tad noriu jums palinkėti pačio svarbiausio dalyko mokymėsi, tai yra, kad pats mokymasis būtų įdomus, kad tai, ką mokysitės, jums teiktų džiaugsmą ir malonumą. Ateities filmuose mes turėsime temų, kur kalbėsime, ką daryti, kad mokymasis teiktų džiaugsmą. Tad ateityje nepraleiskite tų video, tikrai bus labai įdomu. Dar vienas dalykas, kurio norėčiau jums palinkėti, kad nebūtų karantino. Kad šiais mokslo metais nebūtų karantino, nors ir atskirtose klasėse, bet jau geriau taip nei namuose online, aš taip manau, bent jau pabendravęs su kai kuriais žiūrovais, su savo studentais, su savo mokiniais, tikrai dauguma esate pasiilgę gyvo bendravimo, gyvo mokymosi, tad linkiu, kad šie metai būtų be tokio karantino, koks buvo praeituose mokslo metuose. Na, o tiems, kas nėra mokiniai arba studentai, galima sakyti, taip pat prasideda nauji metai, nes baigėsi vasara. Tad ir jums linkiu, kad šitas laikotarpis būtų pilnas įkvėpimo, naujų minčių, energijos, sveikatos, džiaugsmo ir harmonijos. Dar žinau, šį kanalą stebi tėveliai, kurie turi mažų vaikų, tad kurie išleidžia savo vaikus į mokyklas, tai jiems linkiu stiprybės, pasitikėjimo, tikėjimo savo vaikais, kad viskas bus gerai, nes jūs esate geri tėveliai, tad linkiu būti dar geresniais tėveliais. Na, o mokytojams, dėstytojams, kurie irgi pradeda šiuos mokslo metus kitaip nei tradiciškai mes pripratę. Linkiu, kad šie metai būtų kūrybingi, džiaugsmingi ir taip pat teiktų džiaugsmą tame, ką jūs darote. O jūs darote labai svarbius dalykus. Jūs pirmiausia rodote pavyzdį tiem žmonėm, kurie jūs mato, tiem žmonėm, kurie jūsų klauso, tiem žmonėm, kuriuos jūs bandote ką nors išmokyti. Tad linkiu, kad visame tame matytumėte prasmę. O kai žmogus mato prasmę, jaučia ir džiaugsmą, nes jaučia, kad daro tai, ką daro prasmingai. Tad jums linkiu, mokytojai ir dėstytojai, patirti taip pat džiaugsmą tose veiklose, kuriomis užsiimate. Tai yra mokydami,
bendradarbiaudami užsiėmimuose, paskaitose, netgi ruošiantis visam tam. Na va, išklausėte palinkėjimą, dabar turiu jums naujieną. Taigi, ta staigmena yra, kad kitą savaitę pasirodys video, kuriame jums pateiksiu vieną tokį konkursą, kuriame galėsite laimėti, ai dar nesakysiu, ką galima laimėti, sužinosite kitą savaitę, taigi laukite konkurso ir tenais galėsite laimėti dovanų, tad tas video jau turėtų pasirodyti kitą savaitę. Specialus video skirtas konkursui, kuriame viską paaiškinsiu, tad laukite. Tikrai bus įdomu. Ai, kaip gerai, iš vienos pusės labai gerai, kad prasideda mokslo metai, nes labai pasiilgau darbo su studentais, su mokiniais. Kaip smagu bus vėl visus pamatyti ir gyvai pabendrauti, susitikti, pasišnekučiuoti, nes pernai tas karantinas mus visus uždarė ir nutraukė visus gyvus ryšius, reikėjo dirbti online. Tačiau, kalbant apie vat, rugsėjo pirmą, taip džiugu bus su visais susitikti, kai prasidės paskaitos, prasidės darbas mokykloje, prasidės darbas su studentais, su mokiniais. Super! Tačiau yra viena ir liūdna žinia. Ta liūdna žinia yra tai, kad baigėsi vasara. Baigėsi vasara, prasideda nauji mokslo metai. Na ką padarysi? Ateina vienam dalykui pabaiga, naujam dalykui pradžia. O po to vėl apsikeis viskas ir vėl bus vasara, po to vėl lauksim rugsėjo pirmosios. Tad toks pasaulis ir mes galime džiaugtis to, ką turime čia ir dabar. Tik to reikia nepamiršti. O, na ką, tai visiems linkiu geros šventės, gerai pasitikite naujosios mokslo metus. Na, o aš eisiu ruoštis paskaitoms, ruoštis pamokoms, ruoštis susitikimui su savo studentais ir su savo mokiniais. Na, o visiems kitiems sakau, iki kito video, susitiksim kitame video, o su studentais ir mokiniais susitiksime gyvai. Tad, o kas esate nauji šiame kanale, paspauskit subscribe mygtuką, nes mes čia kalbam labai rimtom temom. Kiekvienam žmogui svarbiom temom. Tad iki kito karto. Sudie.